Sveiki. Kovo mėnesį vykstame į humanitarinę misiją Filipinuose. Kodėl Filipinai, kodėl taip toli? Nors manau, kad daugelis lietuvių nėra matę filipiniečio ir galbūt nemaža dalis net nežino, kur tie Filipinai yra. Visgi aš manau, kad mes esame viena bendruomenė, vienas pasaulis, viena žmonijos šeima ir jų bėdos yra mūsų bėdos taip pat. Dar vienas argumentas, kodėl mums svarbu ten vykti. Kai aš buvau pirmoje misinėje kelionėje, buvo neįtikėtinas pojūtis, patarimas prisiliesti prie žmonių skurdo. Aš atvirai pasakius nežinojau, kaip man reikėtų reaguoti, ką reikia daryti, pamačius tą mastą. Gylį skurdo ir apimtis. Kiek daug žmonių, tūkstančių tūkstančiai žmonių gyvena skurde. Ir vienu metu tu būni šokiruotas. Kita akimirka tu gali būti apatiškas ir nebekreipdėmėsio, kas būtų blogiausia. Taigi mes vykstame ten, kad galėtume prisiliesti prie tų žmonių skurdo. Suprantu, kad nei aš, nei mūsų komanda neišspręsime visų problemų, bet galime paliesti vieną, kitą, trečią žmogų, kelias dešimtį žmonių ir palengvinti jų kančią, pasakyti, kad mes esam kartu su jumis ir padrasinti juos, būti su jais, tai labai svarbu. Dar vienas svarbus dalykas, kad mes įgyjame tam tikrą tarptautinę patirtį. Mes susitiksime su žmonėmis, kurie darbuojasi Azijoje. Mes susitiksime su amerikiečiais, kurie atvažiuoja į Filipinus ir darbuojasi su jais. Tai yra puiki galimybė mums mokytis ir tą patirtį parsivežti į čia, į Lietuvą, į Panevėžį. Taip pat labai svarbus dalykas, kad ilgainiui tie žmonės, kurie ten darbuojasi ir gyvena, Brenda, Pongas, Gary, atranda vietą mūsų širdyse ir jie tampa brangų žmonės ir mes norime juos sutikti. Norisi juos palabinti, norisi juos padrasinti, noras pabūti su jais ir aš tikiu, kad mūsų kelionė tai ir padarys. Jeigu norite paremti mūsų misiją, galite aukoti, galite prisidėti prie priemonių, kurios reikalingos mums misija, galite mus palaikyti maldoj. Susisiekite su mumis.